Sveiki, Vrublevskių bibliotekos skaitytojai. Malonu man sugrįžti vėl į šios rūmus ir pasidalinti naujų savo objektų, kurį ne tik tyrinėjau, bet ir jame dirbu. Tai Panemunės pilis. Šiandien papasakosiu apie transformaciją, kaip Panemunės pilis transformavosi per kelis šimtus metų, nes pirmieji statytojai buvo vengrų kilmės didikas ir jo žmona lietuvė Bajoraitė, taigi Eperiešų pilaitė renesansinė buvo suformuota, ir paskui po 150 metų buvo drastiškai transformuota. Tai pakeitė ir vidinį rūbą, ir kiek nemažai, sakyčiau, ir išorinį rūbą. Taigi keliaukime ir pažiūrėkime, kaip ta Panemunės pilis transformavosi. Panemunės dvaro sodyba, visgi tai pilis, bet tai yra dar vienas Lietuvos dvaras, transformavosi visą laikotarpį. Ir čia gyveno ne viena iškili lietuvių bajorų šeima. Dar prieš Eperiešus buvo Bilevičių šeima, kurie pastatė medinį dvarą. Deja, iš jo aišku nieko nebeturime. Iš 16 amžiaus medinės dvaro sodybos. O Eperiešų giminė būtent paliko pėdsaką ryškų dėl to, kad suformavo būtent tą pilį, kurią mes iš esmės matome ir šiandien, tą renesansinį pavidalą. Vėliau trumpu metu, vos mažiau nei dešimtmetį, įkėlė koją Igelštromai, švedų kilmės bajorai, gyvenę daugiausia Latvijos Estijos dabartinė teritorija, tačiau gilesnė pėdsako panašu, kad nepaliko. Ir Gelgaudai, apie kuriuos jau kalbėjau visai pradžioje, ta didikų giminė Lietuvos, kuri būtent transformavo pilį ir apie ją mes šiandien daug kalbėsime. Likusios dvi giminės, kurios matomos skaidrėje, tai Puslovskiai ir Tiškevičiai, jau visgi pilyje buvo tik tai svečiai, reziduodavo kitose dvaruose ir čia tik tai atvykdavo dėl tam tikrų kažkokių ūkinių reikalų ir vykdė labai minimalią veiklą, nors jų pėdsakas taip pat paliktas. Dabar nuo pat pradžių. Jeigu nuo pradžių kalbėtume, tai kaip ta naujoji Eperiešų renesansinė pilaitė išdygo? Kas tuo metu vyko Lietuvoje? Tuo metu Lietuvoje ir Europoje visi žvelgė į Italiją ir italų architektai keliavo po Europą ir buvo būtent Italija ta, kuri diktavo madas, taip pat ir dvarų sodybų architektūros madas. Ir toksai tipiškas rekomenduotas rūmas, koks jisai turėtų būti kaime, tai turėjo būti aišku simetriškas, įkvėptas antikos idealų, tai neretai gal turės kažkokį portiką arba arkadą primenančią antiką. Ir už tos arkados ėjusi vidų, lodžijos, patektume į vestibiulį. Už jo būtų centre didžiulė salė, kartais ir per du aukštus. Ir toliau dešinėje ir kairioje pusėje būtų vyro ir atskirai žmonos apartamentas, sudarytas iš 3-4 patalpų ir tai būtų jų privačios gyvenamosios erdvės. Tiesa, didikų rūmose, kunigaikščių rūmose, tokių privačių apartamentų galėtų būti po du. Du vyrui, du žmonai. Vieni skirti gyventi kasdien, o kiti skirti priimti svečius reprezentacijai. Tokia buvo Lietuvoje jau pradėję plisti 16 amžiaus pabaigoje. Vieni pirmųjų įsirengė kunigaikščiai Radvilos Nesvyžiuje. Tokie šio laikotarpio renesansiniai rūmai buvo gana kompaktiško tūrio plano, tai stačiakampis, kaip matome, Radvilų Nesvyžiaus rūmai, arba Beloje pastatyti kiek vėliau, arba Sanguškų, štai Vilniaus priemiestyje, ar panašiai Osolinskių, taigi tai yra vėlgi centre salė, dešinėje ir kairėje pusėje žmonos ir vyro apartamentai. Ir tai toks tūris plito būtent 16 amžiaus antroje pusėje Lietuvoje, 17 amžiaus pirmoje pusėje. Šiam tokiam itališkam pirmavaizdžiui taip pat įmynė į kulnus ir naujesnis namų planavimo principas, šiek tiek labiau ištesto tūrio, labiau pailgo tūrio. Ir matome, kad tokius dvarus statėsi Siesikose iškilo tokio tipo rūmai ir Raudondvaryje, ir Gaičiūniškėse, ir Panemunėje. Taigi, kas jiems būdinga? Daugiausia galbūt galima būtų pasakyti apie Raudondvarį, nes pakankamai išlikę šaltinių, apie jos galima ir dėl to plačiau kalbėti. Taip pat atlikta ir mūro tyrimai architektūriniai, taigi galima apie juos kalbėti gana išsamai, nors aišku, rūmai vėliau buvo daug kartų atnaujinti ir šiandien viduje to renesanso rasti labai sudėtinga, bet pažvelkime, kaip atrodė ta tokia tipiška renesansinė, vėlyvo renesanso dvaro sodyba ir tiksliau rūmų planavimas.
Taigi vėlgi įprastai, kaip ir rodytose nesvyžiaus ar tipiniuose itališkuose rūmuose, patenkama į vestibiulį, į tiek pirmo ir antro aukšto vestibiulį. Tada vienoje pusėje, štai šiame pavyzdyje raudonvaryje, matome suformuotas pirmame aukšte, panašu, kad buvo vyro apartamentas iš 5 patalpų ir antrame aukšte, narsi tokia saugesnė zona, moters apartamentas vėlgi iš 4 arba 5 patalpų. Čia na, sunku pasakyti, ar bokštas buvo naudojamas, nes inventoriuje nepaminėta. Paskutinė patalpa užsibaigė na, tokia tarsi garderobo funkcija, kurioje buvo latrina, tų laikų tualetas. O pirmoji patalpa be abejo viešiausia, skirta valgymui, svečių priėmimui, tokiam mažiau formaliam ir gyvenimui tiesiog. Taigi nuo viešesnės iki privačiausios patalpos. Kas dar būtų tokias rūmose? Dešinėje pusėje raudonvario atveju mes turime dvi sales, viena pirmame aukšte, mažesnė gerokai dvigubai, jinai vadinama ilgoji salė, ilgoji stalava. Lietuvoje na, tokia susibūrimų patalpas, kuriuose būdavo daug stalų, vadindavo stalavomis. Tuo laikotarpiu, 17-18 amžiuje dar. Na, nes tai vėlgi nereiktų gal sakyti, kad tai valgomasis nuo stalas ar ne, bet nes pamiršti reiktų, kad bajoras yra karys. Taigi, na, tai yra kario namas ir tai ir politiko taip pat. Ir na, čia vyksta ir susibūrimai ir prieš tam tikrus kažkokius pasitarimus, ar tai mūšius, ar kažkokius kitus. Taip pat prieš, na, seimeliai gali vykti ir kažkas tokio, na, kas yra labai aktualu, ar pasirengimai kažkokiam politiniam diskusijom ir išvykom. Taigi ta pirmojo aukšto salė, na, tikėtina, kad čia galėjo būti tarnauti tokiam, na, darbiniam susibūrimui bajorų, na, daugiau vien vyrų, nes, na, taip įprasta buvo ir kitose Europos šalyse. O antrojo aukšto salė jau yra gerokai didesnė, 2 kartus didesnė, ją apšvietė net 8 langai iš rytų, pietų ir vakarų, taigi buvo visą dieną saulėta. Ir, na, čia jau minimi 3 didžiuliai stalai ir be tų stalų dar yra, na, kampe tokia kaip kredenso spinta, stalas aptitvertas baliustromis, kaip rašoma inventoriuje, ir virš jo buvo, na, balkonas orkestrui, į kurį vedė laiptai sienoje įmūryti, jie išlikė beveik iki šių dienų. Taigi, na, tikrai tokia, na, pokyliams jau skirta šokiams ir labai išskirtiniams susibūrimams erdvė. Ir tai vėlgi, na, tipiška Europos, na, kilmingųjų tradicija. Kas dar šituose rūmuose buvo, tai pirmame aukšte galbūt už tos ilgosios salės galėjo būti svečiams skirtas apgyvendinti kambarys, nes, na, yra ir latrina išlikusi. O kaip didžioji atrodė salė, tai tūrio erdvę galime pažvelgti, na, pamatę Siesikų pilies atkurtoje dabartinėje erdvėje, kur buvo būtent tokia stalava, didžiulė antro aukšto stalava, beveik 150 kvadratinių metrų, šviesta vėlgi iš 3 pusių, tokios didelės erdvės buvo, na, daugia funkcijas iš tiesų, kaip ir minėjau, tiek pokyliams, net ir pašarvotas galėjo būti vėlionės. Panemunės pilyje, na, dabar sveiki atvykę į Panemunę, jau nuliūdinsiu, nes neturime tokių išsamių šaltinių, kaip apie anksčiau minėtą raudondvarį, negalime pasakyti, kaip tiksliai buvo, galima tik remtis, na, šiuo aptartu pavyzdžiu, kurį ką tik rodžiau, bet kadangi tiek Panemunė, tiek raudondvaris, tiek raudonė visai šalia, visi šitie trys mūriniai objektai yra ir architektūriškai panašus, ir iškilo panašių metų 17 amžiaus pirmame ketvirtyje. Taigi galime, na, tikrai manyti, kad tos mados kažkokios ir gyvensena tikrai buvo bendra, nes juose ir draugystė, ir bičiulystė, ir net ir giminystė kai kuriuos iš šitų šeimininkų, tai galime, na, pažvelgti į Panemunę ir kaip tai atrodė. Tai Panemunė gal išsiskirtų tuo, kad, na, jeigu raudonvario rūmai neturėjo to aptverto kiemo ir kampinių dar kieme bokštų, tai Panemunės pilis išskirtų tuo, kad, na, be rūmų dar yra ir didžiulis aptvertas kiemas su dar papildomais 2 bokštais. Taigi, na, toks, na, impozantiškesnis variantas. Ir štai, žvelgdami į šią skaidrę, mes matome, na, tą prie pirmame plane 2 bokštus ir didelę sieną gynybinę, nes pradžioje tai nebuvo pastatas, tai buvo tik tai siena. Ir galutiniame plane matome, na, nedidelį tokį dar šiuo metu nerestauruotą pastatą, tai būtent ten ir buvo senoji Panemunės pilis, senieji Panemunės pilies rūmai. Tai pabandžiau užbrėžti, tai štai būtų dabartinės situacijos, na, čia 20 amžiaus vidurio brėžinys, na, kas pasiekė iki 20 amžiaus, tai yra, matome, sienų tinklas gana painus, bet pradžioje, kai pastatė rūmus, tai būta gerokai paprasčiau, na, būta tiesiog pagrindinių rūmų rytinėje dalyje kalvos ir 2 oficinų, kurios turėjo ir rūsius, ir išlikė rūsiai iki šių dienų.
Ir, na, sienos, toks trapecijos formos pavidalo kiemas, aptvertas, na, aukštą mūro sieną. Ir palaipsniui iškilė pirmas, antras, trečias ir vėliau ketvirtas bokštai, iki šių dienų išlikę dveji. Taigi į rūmus buvo galima patekti per kelis įėjimus, tai pagrindiniai vartai iš šiaurinės pusės, bet būta mažesnių durelių ir vakarinėje. Taip pat oficinos buvo šonuose, kurios tarsi labai gražiai įrėmino rūmus, nes rūmai buvo aukščiausioje vietoje ant kalvelės, o oficinos tarsi, na, labai gražiai juos įrėmino. Pagalbiniai pastatai, kuriuose buvo gyvenama, sandėliuojama produkcija tam tikra Rusiuose. Taip pat būta ir labai tokio išvaizdaus išėjimo į parko pusę, nes jau žinoma, kad 16 ir 17 amžiuje Panemunės pilyje būta parko. Tai štai taip atrodė ta senoji Panemunės pilis, labai kukli, labai nedidelė atrodytų, na, šiandien, jeigu kai žiūrime į visą bendrą tūrį. Joje sumišė keletą stilinių tokių įtakų, tai statyta jau renesanso metu, tai be abejo tas renesansas ir paliko, na, tokį išraiškingiausią pėdsaką. Mes matome itališką, to tokią madą, fasadą dengti tinkumai šitų su pelenais ir įvesti tam tikras baltas detalės, grafito techniką, tai čia ta juoda ir balta ir atsiranda. Tokių pastatų mes ir Vilniuje, ir Kaune turime. Jie, na, galime šį tokį puošybos būdą fasado aptikti ir pasaulietiniuose, ir sakraliniuose pastatuose. Na, kas čia galbūt tokio įdomesnio būdinga šiaurės renesansui, tai tos baltos linijos. Baltos linijos, špeklagen, vadinamos, jos, na, buvo labai populiarios Olandijoje ir visose šalyse, kuriuose dirbo olandų architektai. Spėjama, kad šią pilį statė tuo metu Vilniuje valdovų rūmus rekonstravęs olandų kilmės architektas Peteris Nonhartas. Tai, na, tikrai toks olandiškas elementas iš tiesų išduoda tą olandišką braižą ir jeigu keliautume į Daniją ar kitas, na, Šiaurės Europos šalis, mes tas baltas linijas labai dažnai matysime. Tiesa, jos dažniausiai mainosi su raudonu mūro fasadu, o Panemunėje, na, tą raudoną mūrą keičia, kaip minėjau, tamsiai pilkas, toksai beveik juodas tinkas. Kodėl jis atsirado, tas juodas tinkas, be abejo, stilinė įtaka, tuo metu plitusi iš Italijos, bet reiktų nepamiršti, kad savininkas šitos pilies statytojas Eperiešas užsiemė ir prekybą, miško įvairių produktų prekybą, ir vienas iš tų miško produktų be medienos buvo be abejo pelenai, ir tie, na, galbūt, jokauju, galbūt buvo likę per daug kažkoks neišparduota buvo ir kur dėti likusius pelenus, na, panaudokime visos pilies juodai nudažymui. Taigi tas špeklagen, beje, jo reikšmė yra kiaulės šoninė. Tai va ta kiaulės šoninė, na, tokia visa Panemunė tarsi didelė ant kalvos kiaulės šoninė, tik tai, na, pasivilus juodai. Bet, na, bajorai paprastai gana konservatyvus būna, ar ne? Tai čia iš konservatyvumo tokių aspektų galime išskirti gotikinės arkas, jos yra net kelios, tiek oficinoje išlikus iki šių dienų, štai matome skaidrės kampe, tiek ir pačiame rūmų centrinėme fasade, na, jinai buvo vėliau transformuota, bet šioje skaidrėje matom rūmų senųjų fasadas, taigi pats pagrindinis įėjimas irgi taip pat turėjo, na, tokią arkos gotikinės pavidalą. Taigi tokie, na, elementai Šiaurės Europoje net ir renesanso pastatuose įprasti buvo. Na, keliaujant Luaros slėnio pilis apžiūrinėjant, tikrai rasite ne vieną gotikos elementą įmišusi ir jie visą 16 amžių ir net 17 pradžioj vis dar papuošė naujus statinius. Taigi taip, na, ta tokia Šiaurės renesanso įtaka, na, įtaką darė vis dar ir gotika ir, na, ta tokia tradicinė visų mėgstama pripažinta gotiką mes galime vis matyti dar ir čia Panemunėje. Na, kalbant, kaip ten viduje viskas dėliojasi ir kaip gyveno Eperiešai, tai čia rebusas nemenkas, nes, na, rūmai vidinis planavimas neišliko, dokumentų, apie kuriuos kalbėt galima, nėra. Tačiau išlikęs pirmo aukšto sienų planas leidžia mums, na, bent jau žinoti, kur kokios sienos buvo. Na ir kaip minėjau, bajorų gyvensina buvo tipinė. Visi sekė pavyzdinę gyvensiną, kaip rekomendavo etiketas, ceremonialas numatė. Taigi kažkokius tendencijas, kažkokias mes galime tikrai išvelgti. Na, taip pat dar vis renesanso metu ir barokų epochoje namuose buvo labai nedaug patalpų. Patalpos buvo labai didelės ir jų buvo labai nedaug. Jos buvo mišrios funkcijos,
koridorinė sistema dar neegzistavo ir na, ten, kur miegojo, ten ir gyveno ir valgė, tai tas miegamasis net ir tokios funkcijos kaip miegamo tiesioginės grinos neturėjo. Salė, vėlgi, kaip minėjau, ir vėlionių pašarvoti, ir vestuvėm atšvęsti. Taigi viskas na, turėjo tokią labai labai mišrią funkciją. Taigi pažvelgę į Panemunės pilies, pavyzdžiui, pirmąjį aukštą, mes matome raudoną rodiklį žymį įėjimą į rūmus iš kiemo, taigi patenkama į sienį Lietuvoje. Jau 16 ir 17, dar ir 19 amžiui vestibiulį vadindavo sieniumi, kuris pakeitė ankstesnį žodį priemenė. Ir iš to sienio, na, kuris buvo paprastai nešildoma, vedė kelios durys, taigi galime manyti, kad pasukus į dešinę, na, iš tai tą melsvą zoną, patenkame į kambarį, iš to kambario į miegamąjį, iš miegamąjį bokštę buvusį kabinetą, na, ir taip pat buvo latrina, tualetas. Taigi tokias tris patalpas su patogiu tualetu, na, galime manyti, kad čia galėjo šita patalpa, šitas patalpų blokas skirtas, na, turbūt vyrui, nes tai yra pirmas aukštas. Ir arti visų svarbių reikalų. Ir na, sudarė tipiškos trys patalpos, ko reikėjo tuo metu na, tokiam civilizuotam kilmingajam. Taigi bendrasis gyvenamasis kambarys, na, privatesnis miegamasis ir labai privatus kabinetas bokšte. Taip pat na, žinome, kad tikrai buvo rūmose per rytinėje dalyje už sieniaus buvo trys patalpos skirtos virtuvės funkcijai. Išlikęs krosnės padas na, išduoda tai. Ir tai ne, būtų kaip ir tinkama funkcija, nes jau 17 amžiuje pradeda virtuvės na, sugrįžti į rūmų vidų, nes jau 16 amžiuje gal tai dar nauja, bet 17 amžiuje vis labiau architektūros teoretikai propaguoja, kad virtuvė jau galėtų vėl būti įrengta rūmuose. Taigi, aišku, Lietuvoje na, virtuvė paprastai, kadangi medinė architektūra dominavo, buvo atskiri pastatai, bet galime matyti tą tendenciją, kad na, po truputį į mūro architektūrą virtuvės gali būti sugražinamos. Kas buvo kairėje pusėje pasukus iš sieniaus už durų, sudėtinga kalbėti, bet vėlgi turime na, tokias dvi bent patalpas, vėliau atsiranda dar ir bokštas šioje vietoje. Šešiakampis, taigi tarsi irgi susiformuoja apartamentas, bet ar tai buvo skirtas namiškiams gyventi, arba galbūt kaip Raudondvaryje pirmoji patalpa įėjus skirta, na, tokia kaip kasdienė stalava, skirta kasdieniam valgymui ir verslo reikalams tvarkyti, galbūt. Ir galbūt svečio apnakvindinti, tai čia tik spėlionės. Užlipus į antrą aukštą, nes buvo viduje sienyje riesti laiptai, atrasti buvo jų pamatai, užlipus šiais riestais laiptais, buvo patenkama į antrą aukštą erdvę. Ir tenai tikrai žinome, kad buvo šiaurinėje pusėje didžiulė salė, na, ta didžioji stalava, ir prie jos prišlieta koplyčia. Taigi, na, labai tipiška funkcija salė sieti su koplyčia ir čia būtent tą ir randame. Na, o pietinėje pusėje mes turime na, tipišką, vėlgi, trijų kambarių bloką, tokį patį identišką, kaip ir apačioje, tai yra kambarį, miegamąjį ir kabinetą bokštę. Tai čia galėtume galbūt manyti, kad tai buvo ponios apartamentas, namų šeimininkės apartamentas. Na ir tada galbūt galėtume ieškoti likusiose patalpose, gelsvas spalva pažymėta, galbūt vaikai gyveno. Nors vyresni vaikai be abejo jau įsikūrė oficinoje, kurias mes matėme prie žinyje prieš tai. Taigi Panemunės pilies, na, atrodo, na, rūmai pilis didžiulė, ar ne, bet jeigu pažvelgėme į tą senąją Panemunės pilį, tą pilaitę tokį, na, šitą nedidelę dviejų aukštų, matome, kad tai yra labai kompaktiški ir gana patogūs namai, skirti vyrui ir žmonai, galbūt vaikams namuose gyventi, virtuvė, na ir didelė salė, daugia funkcija, o galbūt ir kelios, na ir svečiai priimti. Taigi labai nedidelė erdvė, tačiau na, tikrai patogiai ir atitinka to meto standartus. Taigi, na, kaip minėjau, dokumentuotų kažkokių šaltinių mes neturime, bet remiantis, pavyzdžiui, Raudondvario analogų, kurio mes turime šaltinius, ir na, vedant paralelę, kad šitie na, galėjo būti labai artimai tuo pačiu metu, kadangi statyta, tai man atrodo šita hipotezė na, gana rimta. Vienas elementas dar na, rūmose buvo aptiktas, prieš pat rūmus į prieš įėjimą buvo rasti na, tokie pamatai, kurie rodo, jog būta įėjimo. Į rūmus, į tiesį į antrą aukštą buvo galima patekti, taigi buvo kažkokie laiptai išorinė, ar būt, ar kada, ar na, kažkokie tiesiog pastoliai, kurie laikė
balkoną ir buvo galima neįėjus į vidų patekti per lauko laiptus į antrą aukštą. Durys beje yra, durų vieta yra išlikusi, vėliau jinai buvo panaikinta, bet na tai rodo, štai Bauskės pavyzdys, Bauskės pilies kažkas panašaus būtų. Tada svečiams atvykusiems į Panemunę nebūtų reikėję eiti tiesiai pro tos gotikinės pilis į pirmą aukštą, kur buvo virtuvė, kasdienės labiau patalpos, o buvo galima tiesiai reprezentaciniais laiptais iš lauko pusės kilti ir įeiti į reprezentacinį, vadinamą tą piano Nobelį, kilmingųjų aukštą ir patekti į salę. Taigi to elemento, aišku, mes nebeturime, bet apie jo buvimą, na, kažkokie užčiopti yra faktai. Na ir dabar nukelsiu jūs į 18 amžių ir pažiūrėkime, kaip visą šitą renesansinę pilį pertvarkė. Prieš tai, aišku, reiktų pažvelgti, kas vyko tuo metu Europoje. Tai tuo metu Europoje jau madas diktuoja nebe Italija, o Prancūzija. Ir štai mes matome Versalio pilį dar prieš jos išplėtimą, bet štai jau aiškus prototipas ir būsima tendencija, kas vyks tuo metu netrukus Europoje visoje. Taigi, žirgo pasagos formos, uraidės formos pavidalo rūmai. Tai jau nėra uždara pilis, tai jau yra, na, iš trijų pusių tik suformuojantis kiemą pastatai sustatyti, o viena pusė atvira. Na, tarsi glėbys, kuris laukia visų išskėtęs rankas. Ir štai tokia atvira pilis, na, Versalio tampa pavyzdžiu ir matysime labai greitai, kad ir Lietuvoje tokie pavyzdžiai kyla. Na, iš tokių išraiškingiausių pavyzdžių, tai būtų galbūt naujoji karališkoji pilis Gardinė pastatyta 18 amžiaus pirmoje pusėje ir štai mes matome būtent tą tokią, na, žirgo pasagos formos rūmų struktūrą su paradiniu kiemu reprezentaciniu. Ir tai be abejo darė įtaką ir, na, kažko panašaus visi ir didikai norėjo, kaip ir karalius turėjo, ar ne? Taigi, nebejotinai darė įtaką, plus, na, padidėjusios kelionesgi, Grand Tour, kelionės po Europą darė irgi įtaką, visi matė, kaip gyveno to meto didikai. Na, o mes žinome, kad gelgaudai tikrai keliavo po Europą, išlikę laiškai, byloja apie jų, na, net buvimą ir Anglijoje. Ir gana netrumpa, taigi apie jų, na, platų matymą galime kalbėti daug. Taigi Panemunės pilyje irgi bandoma buvo padaryti Versalį. Juoksitės turbūt, bet, na, jį tikrai galima išvelgti. Taigi štai pažvelgė į šį, na, autentišką 1827 metų Vilniaus gubernijos pilių atlasą. Mes matome Panemunės pilies atvejį. Tai buvo fiksuota tuo metu, kai dar pilis egzistavo kaip gelgaudų rezidencija, naujų šeimininkų rezidencija. Ir štai čia, na, tiksliai mes turime planinę struktūrą pirmo aukšto, kaip tai atrodė. Ir kaip tai buvo? Taigi, na, ką mes matome? Mes jau matome visiškai transformuotą kiemo erdvę. Čia jau nėra uždaro pilies kiemo, visiškai panaikintas šiaurinis visas pastatas, nėra šiaurinės oficinos ir netgi visos sienos. Ir pastatas tampa labai lygių, na, tarsi tokio aiškaus uraidės žirgo pasagos formos pavidalo. Aišku, na, nepavyko jo taip tobulai padaryti ir visos sienos yra viena ilgesnė, kita trumpesnė, bet esmė netame. Esmė yra pati struktūra, akivaizdu žvelgiant į šį planą ir šiandien atvykus į Panemunės pilį. Taigi, kaip tai atrodė? Kodėl to reikėjo? Tai be abejo, na, kaip ir minėjau pradžioje, Versalis darė įtaką ir 18 amžiuje, na, vienas iš tokių pavyzdinių planų, kuris plito per pavyzdžių albumus, architektūros vadovėlius, galbūt būtų Palais Bourbon, laikytas 18 amžiuje tokio išplanavimo talonu. Ir štai čia, šiuose, na, rūmose, Liudviko 14 beje dukters rūmose, Paryžiaus jau naujame tokiame madingame priemiestyje, kitoje pusėje negu Luvras ir Tiulerijų rūmai, kitoje pusėje Senos, štai pastatyti elegantiški rūmai, vėlgi atkartojantis Versalį, na, tai yra vėlgi uraidės formos, ir štai patekimas jau nebūtinai per centrą, bet iš vieno iš sparnų, iš dešiniosios pusės, taip kaip ir Versalyje buvo patenkama iš dešinės arba kairės, iš karaliaus pusės arba iš karalienės. Štai čia vėlgi patenkama per tą, na, svarbesnę dešinę pusę. Ir matome, pirmoji patalpa yra vestibiulis, tokia, na, ovalo formos. Už jos seka pora prieškambarių, antikamerų vadinamų. Tai štai pirmoji yra taip ir rašoma, pirmoji antikamera. Antroji, kaip įprasta, atlikdavo valgomojo funkciją. Toliau už jos sekė kampe, na, tarsi bokštas, toksai salonas, ovalus šiek tiek, na, tokio ovalas, vos jaučiamas. Ir už jos reprezentacinis miegamasis. Taigi yra tokia tam tikra savotiška sosto salė, bet Prancūzijoje didikų rūmuose atstodavo miegamasis. Ir toliau mes matome didįjį kabinetą, na, o už jo ir visą galeriją. Taigi tarsi reprezentacinis traktas labai ceremonialus, labai, na, iškilmingas. Tačiau kas atsitinka 18 amžiuje?
18 amžiuje atsiranda ir privačios patalpos, bet didikams įprastos tokios ceremonialios bendros erdvės, kuriuose na, ir tarnai visur šurmuliuoja ir vaikšto, to privatumo mažai, yra įprasta turėti ir privatų apartamentą, kurį sudarytų na, prieškambaris, miegamasis, kabinetas, na, kur iš tiesų kasdien gyvenama. Ir taip pat naujovė įvairūs koridoriai, koridorėliai, tarnų laiptinės, na, tarnai nustumiami į šoną. Taigi 18 amžiuje pakinta patogumo komodite samprata ir patogūs namai yra tie, na, nebūtinai simetriški. Taip išorėje simetriškai turėtų atrodyti, bet viduje reikalavimą, kad rūmai turėtų, na, patogią koridorinę sistemą, tarnai nesimatytų, be abejo išlaikant ir ceremonialę anfiladą, na, dvivėrių durų tokia virtinė visa. Tai šituose rūmuose, na, mes ir matome tą tarsi sujungta sena tradicija, ta anfiladinė reprezentacinių apartamentų ir ta, na, tokia patogia funkcija, kuri matome kairiajame rūmų sparne, sudėta viskas taip, kaip reikia patogiam gyvenimui. O štai rodiklė iš valgomojo veda į privato apartamentą, taigi mes matome asamblėjų salę, nes, na, jau nebeužtenka vien tik tai šokių salių, norisi 18 amžiuje prisėsti prie kortų stalelio ir pakalbėti. Taigi, na, populiarėja tokia saloninė kultūra, kurioje, na, mėgaujamasi tokiu tyliu bendravimu, tik tai draugų rate, bet didelių iškilmių ceremonijų, kaip būta reprezentaciniam apartamente. Tai išliko, bet paplinta ir tie vakariniai tokie susibūrimai mažesniam rate. Taigi šie Burbonų rūmai ar kiti tuo metu Paryžiuje gausiai statomi rūmai pasakojo tai ir, na, visi, aišku, Europoje žvelgė į tą pavyzdinę tokią naują madą ir bandė pritaikyti savo rezidencijose. Taigi tokia, na, 18 amžiaus rūmų architektūra pasižymėjo ilga anfilada, kurioje viena po kitos patalpos turėjo būti vis pošniau dekoruotos ir tarsi sukurti tokią kulminaciją pačioje pabaigoje, miegamajame be abejo. Taigi tokių dalykų galime matyti keliaudami po Europos įvairius dvarus. Na, o Lietuvoje vėlgi jinai plito ir čia, na, mes galime pažvelgti į Martino Kvakfuso pavyzdinį tokį planavimą, kaip reiktų suplanuoti rūmus. Jis taip pateikė du pavyzdžius, vieną nevedusiam vyrui, kitą vedusiam vyrui. Tai skirtumas tai, kad aišku yra atskiri vedusio vyro name apartamentai moteriai, žmonai ir vyrui gyventi, na, o nevedusio yra tik vyro apartamentas. Taigi, kas juose atsitinka, tai jeigu renesansinėse rūmose, kaip matėme, yra vestibilis, už jo salė ir ta atskiri vyrų ir žmonos apartamentai, taigi tik tai, na, kelios bendros patalpos, tai yra pats vestibilis ir už jo salė. Tai, na, jau 18 amžiuje čia mes matome daugiau bendro naudojimo patalpų, tiesa, jos visos mažesnės. Nes ta salės erdvė tarsi sudalinama į bent dvi ar tris patalpas ir jos tos funkcijos jau yra specializuotos. Taigi už vestibiulio mes matome iš patalpos A, žvelgime į vedusio vyro namą, patenkame pasukus iš vestibiulio į dešinį į pirmą prieškambarį, na, tokį kaip tarnų laukiamą į nusirengimo patalpą. Toliau už jos antrasis prieškambaris, vėlgi kaip laukiamasis tarnauja, nes patalpa D centre, na, visgi tai yra tokia tam tikra prasme audiencijų salė, susitikimų kambarys. Ir, na, prieš tai esančiose prieškambariuose vadinamuose B ar C, tie interesantai laukia pagal rangą, iš tiesų gali būti prieškambarių vienas, du, ar, na, valdovų rūmose, važiuoju, trys būtų, ar ne, tai tų prieškambarių buvo Lietuvoje bent vienas ar du bajorų namuose, aukštesnio rango didiko, aišku, porą tikrai. Na, kas čia dar naujovė atsitinka, 18 amžiuje pradeda plisti dvaruose, rūmose valgomieji, atskiras kambarys skirtas valgymu. Štai čia matome K raidė pažymėtą patalpą, kurią galima patekti iš antrojo prieškambario, tai yra atskiras valgomasis. Su šoniniu išėjimu jau patogus išėjimas tarnams išeiti diskretiškai, nematant, neinant per visus rūmų kambarius, na, iš rūmų per šoninį išėjimą, taip pat pagalbinė liokajų pasiruošimo patalpa L kampe. Taigi atsiranda pagalbinės patalpos. O toliau už didžiosios centrinės salės mes matome toliau miegamai, tai čia būtų šeimininkų vadinamas miegamasis, na, ponios miegamasis, nors paprastai sako, tai yra šeimininkų. Na ir už jos kabinetas, garderobas, tualetas. Šeimininkas, vyras jau turėjo savo šeimininko miegamai, jau čia tik jo, supraskime, jau ponė pasineina, ponas ją lanko. Ir turėjo taip pat dvi patalpas, tai yra priimamasis, na, toks kabinetas, H raidė pažymėta ir už jos miegamasis. Su nedidelėmis durelėmis lovo stovi niša ir iš abiejų pusių durelės, na, vienos patekti į žmonos miegamai, o kitas garderobas laikyti daiktus, rūbus ir panašiai. Taigi tokie, na, rūmai tapo norma ir šituo planu, na, labai nuosekliai sekta iki 19 amžiaus pradžios. Paskui, na, gal jis šiek tiek išėjo iš mados, bet konservatyviai nusteikė bajorai, tokią gyvensiną iš esmės propagavo iki pat antro pasaulinio karo.
Kaip atrodė visą tai Panemunėje? Na, čia rebusas didžiulis, nes tai nėra nauji rūmai, tai yra senos pilies rekonstrukcija. Tai yra lipdyta, prilipdyta ir čia tikrai nėra taip lengva išspręsti šitą klausimą. Tačiau mums labai pagelbėjo išlikę keli 19 amžiaus pradžios inventoriai, tai yra dokumentai, teisiniai dokumentai, kurie sudaryti dar esant ir ten gyvenant šeimininkams. Taip pat jau jiems apleidus pilį, tai tiesą sakant, jie buvo išvyti iš pilies, jau jis pilį paėmus į laikiną valstybės globą, sekestravus ir na, sudarius labai tokį tikslų patalpų aprašymą, kas kur yra. Taigi iš tokių tikslių ir patikimų šaltinių mes galime rekonstruoti, kas buvo Panemunės pilyje, joje gyvenant didikams Gelgaudams. Tai štai visą rūmų centrą, atkreipti reiktų dėmesį, kad rūmų centras persikelė iš senosios pilies rytinėje pusėje, persikelė į rūmų centrą. Taigi tą buvusios oficinos dalį, štai viskas persikelė į tą patį centrą. Na ir kodėl? Tai pirmiausia, na, reikalaujama, kad rūmų centras, matote, taptų tuo centru iš tikrųjų, o šoniniai du sparnai tarsi pagalbiniai. Tai čia mes matome būtent gelsva spalva pažymėtą tą rūmų centrą ir pagrindinį centrinį įėjimą. Melsva spalva štai matome kairėje pusėje žmonos, ponios Gelgaudinės apartamentą, kurią sudarė trys patalpos, ir dešinėje, toje stipriojoje vyriškoje pusėje, kaip buvo įprasta Europoje, vyro šeimininko šios pilies Gelgaudo keturių patalpų privatų apartamentą. Taigi jos skyrė beveik 70 metrų vieną nuo kito ir jas skyrė na, bendro naudojimo patalpos. Vėlgi reikia na, nepamiršti, kad dvaro rūmai tai nėra tik namai. Taip, tai jose gyvena bajorai, bet tai yra didiko rezidencija, didikai vykdė valstybės pavestas funkcijas, šiuo atveju šios pilies atnaujintojas, pertvarkytojas buvo generalinis žemaičių seniūnas. Taigi visa valdė Žemaitijos kunigaikštystė ir na, tokia, sakykime, mažoji tapo Žemaitijos sostinė. Nes tokios kaip pagrindinės žemaičių kunigaikščio rezidencijos, žemaičių generalinių seniūnų rezidencijos kaip ir nėra ir jinai visuomet na, ta, kur pats bajoras reziduoja. Taigi taip pat to meto vadovėliuose na, nurodoma, kad tokio rango asmenų namai turi atitikti tam tikrus vadinamus dekorum principus. Ir jie būtent na, dėl to, kad šitie žmonės reprezentuoja valstybę. Taigi šita pilis, na, tam tikrą prasme reprezentavo Lietuvą, abiejų tautų respubliką ir pirmoje vietoje, aišku, Žemaitijos kunigaikštystė, dėl to čia tikimasi, na, to pavyzdinio planavimo, pavyzdinio dekoro ir čia asmeninio skonio ieškoti, na, ne pirmoje vietoje reikėtų. Senoji pilaitė, štai žalia spalva pažymėta, buvo paversta, na, vaikų kambariais, tiesą sakant, koplyčia išliko. Na, o priešinga pusė, kai dešinysis sparnas tapo taip pat svečių kambariais, tarnų gyvenamaisiais kambariais ir jisai buvo na, naujai iš tiesų pastatytas, išardžius, demontavus šiaurinį korpusą, kurio nebeliko. Taigi dešinioji pilies dalis buvo naujai pastatyta, prišliejant ją prie jau senosios renesansinės sienos. Taigi didžiuliai pertvarkymai ir pirmą kartą vietoj tokio pilaitė su keliom oficinom kiemo aptvertų, na toks miestelis tarsi buvo juoda tiek išoriai, tiek viduje, tampa vienu elegantišku na, pastatu žirgo pasagos formos ir tai yra na, visiškai toli nuo pirminės idėjos. Dabar pažvelkime į kiekvieną į pagrindinę tik tai pastato dalį, su kurioje buvo suteltos visos pagrindinės patalpos. Taigi štai pirmo aukšto planas. Ką mes matome? Patekus į pro reprezentacinės įėjimą duris, patenkame į vestibiulį. Tai įdomu, kad vestibiulyje buvo nuspręsta įrengti ir duris į kitą pusę, į terasą, iš kurios atsiverdavo vaizdas į naujai suformuotą anglišką peizažinį parką. Taigi, na, ta terasa buvo labai svarbi apžvalgos parko vieta, iš kurios turėjo atsiverti pačios svarbiausios ašys. Viena iš tokių svarbiausių ašių buvo didžiulė proskina, pro kelis tvenkinius, pro Nemuną ir kitą pusę Nemuną, kurioje, na, matėsi Gelgaudų taip pat valdytos žemės. Buvo tarsi nesuvokiamas tolis, labai, na, tolima perspektyva į nesibaigiančias Gelgaudų žemės. Taigi tokia na, nuostabi idėja buvo suformuota ir tai yra vėlgi labai tipiškas prancūziškas elementas, nes kas yra prancūziškų rūmų principas, kad tai yra U raidės pastatas, įsiterpęs tarp paradinio kiemo ir sodo. Tai čia tas paradinis kiemas, rūmai ir sodas suformuotas buvo labai labai kebliai, bet na, idėja tikrai labai aiški. Kas dar šiuose rūmuose buvo? Štai tokia rusva spalva pažymėta pirmas C, pirmas B, tokios na, tarnybinės patalpos, o gelsvesnė tokia šviesesnė spalva, 0 B, A, C, D, čia buvo virtuvė. Taigi
iš senųjų rūmų, ta nedidelė virtuvėlė, kuri buvo, buvo perkelta į naująją rūmų pagrindinę dalį ir virtuvė įrengta visiškai naujai šioje būtent vietoje. Ir tai, na, galime pasidžiaugti, kad, na, tai vienintelė Lietuvoje ir išlikusi, ir neišlikusios vietos atkurtos, tokios kaip krosnis ar virenė, tai mes matome būtent tą dvaro virtuvę, kaip jinai egzistavo 18 amžiuje. Ten yra beje ir, na, tokių naujų elementų, kurie buvo tikrai rodo, kad rūmose, na, buvo žiūrima ir bandoma, na, sekti tą prancūzišką gastronomiją ir gaminti, na, ypatingus patiekalus, ne tik tai lauže kepti, na, mėsą ir puode virti sriubą, būta ir, na, tokių elegantiškesnių patiekalų. Užlipus reprezentaciniais laiptais E1 į antrą aukštą mes patenkame į, na, visą virtinę patalpų, sumautų ant vienos ašies, ant anfilados. Tai yra ir įspūdinga, ir išskirtina, nes išskirtinis gal dalykas tai, kad rūmai yra ilgi ir labai siauri. Šita dalis yra tik tai vieno bloko. Tai nėra kaip paprastai, na, Lietuvoje dėl klimato mes dvi patalpas sublokuojam. Tai yra ir šilčiau, ir kompaktiškiau, mažiau sąnaudų kuro. Čia, vėlgi, kaip minėjau, rekonstrukcija, tai, na, yra prisitaikymai prie jau buvusių aplinkybių. Tai čia turime tokią vienos patalpos ilgą siaurą korpusą. Pagrindinį, bet tai labai didelį įspūdį daro, nes atrodo pilis labai didžiulė iš išorės, bet įėjus į vidų, tai yra labai mažai tos vietos, nes tai yra labai nedidelės patalpos pasaliginai, tai na, privalumai ir trūkumai. Na ir ką mes matome, patekus į reprezentacinį aukštą, vadinamą Piano Nobile, kaip italai vadintų, o jeigu prancūziškai, tai būtų beletaž, gražusis aukštas, beletažas, tai čia mes patenkame į reprezentacinį pirmąjį prieškambrį, numeris 2. Patalpa, tiesą sakant, nėra labai puošni, jinai vienu langu apšviesta, grindys, žinome iš inventoriaus, kad buvo lentų ir, na, kažko tokio ypatingo čia ir tikėtis ir nereikėjo, nes tai yra visgi laukiamasis priimti lankytojus ir jiems, na, paprašius palaukti, taip pat tarnų laukiamasis. Toliau pasukus į kairę buvo įeinama į antrąją patalpą, ją vadina dokumentuose bavelnė. Labai keistas žodis, nusižiūrėta tuo metu buvo į prancūzus, jie vadindavo tokius kambarius žaidimų kambariais ir va tas bovinimasis, ta bavelnė tarsi buvo tiesioginis vertinys iš prancūzų kalbos, nes 18 amžiuje, kaip minėjau, plinta saloninė kultūra ir paprastai tokiuose antruose kambariuose, antruosiuose senuosiuose prieškambariuose, tose antikameruose, na, įrengame tą būtent žaidimų kambarį, asamblėjų salę vadinama dar ir, na, Lietuvoje jinai buvo žinoma tok, dažniausiai bavelnės pavadinimu. Šiandien mes turbūt vadintume salonu. Na ir už jos eina dar vienas kambarys, ketvirtasis, tai iš ketvirtajame kambaryje buvo, na, tokia tarsi pagrindinė salė ir joje buvo dekoras jau, na, ir įspūdingiausias, sakyčiau, nes sienos skaidė ne tik tai plokštumos, na, patinė dalis centrinė ir antablementas, kaip kitose salėse, tačiau pagrindinę centrinę dalį taip pat puošė ir dorieninis orderis, 12 dorieninių iliuzinių pilastrų, tarp kurių galėjo turbūt sukabinti būt šeimos portretai. Taigi, na, visas toks architektūrinis pilnas tapytas dekoras turėjo daryti įspūdį ir buvo nepaprastai madingas. Tokių kolonų salių tuo metu, klasicizmo metu, 18 amžiaus paskutinėme ketvirtyje, na, plito ir Lietuvoje, ir Lenkijoje, ir kitur Europoje be abejo. Toliau už šitos salės mes matome keistą tokią darinį patalpų. Čia mes matome intimėjančias, einančias patalpas link šeimininkės miegamo. Taigi penktoji patalpa yra toks kaip mažytis salonėlis, galbūt galima būtų vadinti buduaru. Jį tiesiog vadina inventoriuje rožinių kambarėlių. Tai tikėtina, kad čia vat atliko tą būtent, na, ponios priimamai, na, kur daugiausiai ir laiko leido. Už jos ponios miegamasis, vadintas žaliuoju kambariu. Grindys buvo tapytos, o už jo jau, na, garderobo funkcija, toks, na, maža utilitari patalpa, skirta ponios garderobų, tikėtina tarnaitė, kai buvo įprasta nakvoti šalia, ir nedidelės durelės išeiti į galeriją. Na ir čia įdomybė, nes 8 numeriu pažymėta ilga patalpa, senoji atvira barokinė, dar 17 amžiui pastatyta dviaukštė arkada, buvo pertvarkyta. Ir vietoje atvirų arkų buvo suformuoti tik tai 3 įstiklinti langai ir sudėtas puošnus parketas, beje, tik tai buvo 4 patalpos rūmose, kur buvo puošnus parketas, įvairių lentelių formų sudėliotas raštas. Taigi tik tai 3, 4, 5 ir 8 patalpoje, na, 2 salonuose, mažesniam salonėlė ir šitame, na, žiemos sodų gal reiktų vadinti, buvo sudėtas parketas. Tuo metu 18 amžiuje tai buvo naujovė, tai buvo sunkiai prižiūrima, reikėjo atskiro tarno, na, ir tai tikrai buvo liukso išraiška. Taigi šitą galeriją buvo, na, nuspręsta paversti tokį kaip tarsi žiemos sodą, nes vėlgi žiemos sodai ir augalininkystė, na, nepaprastai tampa madinga.
Ir visas tas, na, galerijos vaizdas pakinta. Jeigu renesanso baroko epochoje, ta, žinome, kad galerija buvo puošta, na, tokia, lyg tai fantastinių figūrų kažkokiu tai piešiniu, nes išlikė, na, grotesko tokį vaizdai juodas, baltos kolorite. Tai čia dabar pakinta į, na, visiškai, na, sodą, nes visos sienos yra puošiamos pergolės motyvų, na, tokių medinių lentelių motyvų. Ir lubos panašu, kad buvo ištapytos tarsi dangus, na, ir tai turėjo būti žiemos sodas. O kad šeimininkai, netgi skaičiau, karštligiškai rinko madingus augalus, tai byloje išlikęs 40 vazoninių augalų sąrašas. Ir, na, keletą augalų, pavyzdžiui, buvo atsiradę tik prieš kelis metus Londono garsioje augalų mugiai, atvežti iš Pietų Amerikos, Centrinės Amerikos. Taigi, na, jie ne tik tai jas rinko, bet rinko ir pačius naujausius, kurie ką tik buvo atsiradę Europos žemynė. Taigi, na, šita galerija toks, na, ir madinga išraiška, pakeitusi anksčiau buvusią madingą galeriją. Taigi, mada išliko, tik tai pakito mados. Pasukus grįžus į antrąją patalpą, į centrinį prieškambarį, patenkame pasukus į dešinę į naujovę, kurią jau papasakojau, tai yra valgomasis. Tai čia jau yra tik atskiras valgomasis, kuriame tik valgome ir daugiau nieko neveikiame. Čia jau yra stalas, kuris stovi nuolatos, yra indų spinta sieninė, židinys, krosnis, kaip ir visos patalpos valgomasis buvo apšildomas koklinė krosnimi. Taip pat naujovė, na, kad už jos buvo du kredencai, dvi tokios liokajų pasiruošimo patalpos, 9A ir 9B numerių pažymėtos. Ir sudėtingesnis klausimas yra, kas buvo 10 patalpoje, jinai, na, minima kaip šokių salė, pokylių salė, bet taip pat nurodoma, kad joje parketas dar nesudėtas, o kampe tik sukrauta švirš 100 skydinio parketo lakštų. Taigi buvo ruošiamas įrengti puošnų, turbūt puošniausią kambarį namuose. Sieną skaidė jau ne piliastrai iliuziniai, o tikri, lipdyti vaizdavę orderį, tai jų būta 10. Taip pat, na, langai buvo nesudėti, tai ar šita patalpa taip per 70 metų, kuomet Gelgaudai gyveno, niekada ir nebuvo įrengta, ar jinai buvo pertvarkoma, negalime šiandien atsakyti. Na, už 10 patalpos, už tos salės, per koridorių buvo galima patekti į šeimininko Gelgaudo 4 patalpų apartamentą, tai yra tokia, na, kaip kabineto pobūdžio priimamai kambarį 11 numerį pažymėta, už jo be abejo miegamasis. Iki šių dienų išlikę abiejose lovos pusėse buvusios durelių nišų tokio fragmentai, tai pro jas buvo galima patekti į garderobą 14 numerį pažymėta ir toliau į bokštę buvusį kabinetą, kuris atliko ir bibliotekos funkciją. Biblioteka 18 amžiuje, kaip žinome, buvo, na, tikrai nedidelis knygų rinkinys, pakako turėti vos 50 knygų ir sakyti, aš turiu namuose biblioteką. Taigi tikrai tam bokšte turėjo tilpti, buvo apšviestas bokštas trimis dideliais langais, židinys būta ir išlikė iki šių dienų yra klasicistinis elegantiškas karnizas palubėje. Tai štai tokie, na, labai elegantiški, nedideli namai, bet jau skirti, na, tikrai aukšto rango pareigūno, generalinio žemaičių seniūno reprezentavimui. Iš šio laikotarpio turime vieną, kiek iš ties sakant, vėl, jau Paryžiuje iš atminties sukurtą atvaizdą, kaip atrodė Panemunės pilis, tai čia nuo realybės tolokai aišku, bet matome, kad ir koplyčios bokštas pirmame plane yra šešiakampis, tada dešinėje pusėje bokštas su vėliava, tikėtina čia Gelgaudų vėliava plevėsavo, na ir ta tvora vietoj seno tos pastato, kur minėjau nugriauto, matome elegantišką tvorą, skiriančią reprezentacinį kiemą nuo parko dalies ir tai tokia turėjo būti ta Panemunės pilis valdant Gelgaudams. Apie Panemunės pilies parką, na, visai nesenai atsirado eiliuotas kūrinys, kuriame pasakoma, kaip buvo kuriamas tas sodas. Ir čia labai įdomu, nes mes turime panelę Eleonorą Gelgaudaitę. Ne vyras kūrė sodą, o štai panelė Gelgaudaitė, sargybininko dukra. Ir štai leiskite jums paskaityti jos šitą kūrinį. Kada vilkas paslapčia sėlino aplankyti tvartus, kada lapė gilius kasė urvus, kada nemuną dengė praplaukiantys krovininiai laiveliai, ten tada lyguma be jokio krūmyno plytėjo. Visuomet ten buvo kalnas, aukštyn per 100 žingsnių iškilęs, 200 pločio, kad net lietaus debesis siekė. Dažnai ten piktos vėtros, ąžuolus ir klevus, kurie neretai puikius akmeninius dvarus supa, atakuodamos puolė ir spaudė, bei žaibais grasino, nors visas tas puolimas jom tik žaidimas tebuvo. Tuo tarpu nemonas kitoje pusėje plačiai patvindavo, smėlio apsėtas kalvelės padengdavo, pievas ardė atkakliai ledo lytis stumdavo, kol atgal į savo krantus sugrįždavo. Kas toliau? Nemalonus oras ar vanduo paliko tą kalną visiškai nenusiaubtą. Tavo, sargybininko dukra, noras ir jėga, abejonės tų visų, kurie matė, sugriovė.
tegu gėdėjasi savo turtus slapstantis tinginys, kuris namuose net voro praizgyto audinio nenori išsiplauti, kuris pikdžiolėmis apaugęs net bet kokio rūpesčio vengia, tačiau pats tuo nesirūpina ir ne burnos dėl to neaušina. Tai štai tegu sužino, ką gali padaryti trokštančio noras, kadangi jam auksas yra turto ir aruodų suvaldymas. Tūkstantis buvo rūpesčių ir tūkstantis žmonių nuomonių, ypač dėl to, kad tai jau buvo kadais Žemaitijoje matyta. Todėl vieni kitiems sakė, veltui laiką švaisto, kiti tarė, veikiau pirma pušys toje dykinėje išauks, o treti teigė, greičiau jaučiai plūga traukdami kris, nei sugebės tą kalną išlyginti. Tačiau sargybininko dukra nutildė visas tas kalbas, kai patys įvertino kasimo galę. Gražią apsodintą sodą pamatė, kuris tavo priežiūros dėka įrengtas buvo. Už tai amžinai įvertins vienodai tiek tavo darbą, tiek ir gerą skonį. Ak, jei tik valdininkai tokiu pavyzdžiu sektų, seniai jau žemę puikiu rojumi būtų pavertę. Taigi štai mes matome kunigą Bonifacą Vrublevskį, ordino piorą, kuris sudėjo šias eilės ir dėkojame išvertusiam daktarui Mindaugui Pakniui taip elegantiškai ir, na, ir galime šiandien skaityti ir žavėtis Panemunės sodų iš 18 amžiaus matytojų perspektyvos. Deja, 1830-31 metų sukilimas baigėsi nesėkmingai. Šiam sukilimui vadovavo Panemunės pilies dvarininkas Antanas Gelgaudas. Kartu su broliu dalyvavo sukilime Jonu. Kaip žinome, Antano Gelgaudo mirtis buvo tragiška ir jo broliui, jeigu galima sakyti, pasisekė, išliko gyvas, tačiau dėl įsitraukimo į sukilimą pilis buvo sekvestruota. Ir Jonui teko palikti su šeima Panemunės pilį ir per Prūsiją išvyko į Didžiąją Britaniją. Taigi 19 amžiuje pilis buvo tarsi simbolis buvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didybės, traukė dailininkus įvairius, ir Riomeris, ir Andriolis keliavo ir įamžino Panemunės pilį, tam tikra prasme ir griuvėsius kai kurių korpusų, ir išlikę darbai rodo Panemunės pilies būklę tuo metu. Taip pat ir iš kiemo pusės mes galime matyti ordos akvarelę, kaip atrodė 19 amžiaus beveik pabaigoje. Tiesa, pavyko tuo metu palikuonėms Gelgaudų atsimti Puslovskiams Panemunės pilį ir pradėti tam tikrus atnaujinimo tvarkybos darbus, bet labiau buvo orientuotas į ūkinio sektoriaus plėtojimą, buvo išplėstas atnaujintas visas ūkinis sektorius, Panemunės pilis tik tai truputį buvo atnaujinta, žinoma, kalbama apie 7 patalpas, pačias pagrindinės centrinėme korpuse, bet kažkokių rimtesnių darbų nebuvo padaryta ir pilis netapo rezidencija. Vėl, taigi 20 amžiaus viduryje nuotraukos rodo, kad rytinio korpuso buvo belikę tik 3 sienos, net ir bokštas koplyčias buvo jau nuvirtęs 20 amžiaus pradžioje. Tačiau stebuklas įvyko tai, kad visą šį laikotarpį, daugiau nei 100 metų, kuomet pilis neturėjo šeimininko, tokio, kuris gyventų tenai ir darytų kažkokius atnaujinimus, kaip vyko kitose dvaruose, perstatymus, pertvarkymus, įvyko stebuklas. Apleidimas jos šios pilies lėmė tai, kad išliko nepakitusi 18 amžiaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikus menanti planinė struktūra ir sienų tapyba. Taigi turime šiandieną išlikusi šį stebuklą ir galima ją džiaugtis. Dar kitas, nežinau ar tai stebuklas, bet turbūt stebuklas. Nes 20 amžiaus viduryje buvo svarstama, kad pilį reikia sugražinti į renesanso būklę. Tai reiškia panaikinti visą tai, ką Gelgaudai buvo padarę 18 amžiuje. Visą tą, ką pasakau, Versalį, su visa sienų tapyba, buvo siūloma naikinti ir atstatyti tą pirminę būklę. Be abejo, tai šiandien kalbant, tai aišku, būtų žiauru, jau net minčių toks niekas nekeltų. Taigi tos mintys buvo, apie tai buvo diskutuojama, bet aišku, dėl lėšų stygiaus, tai nebuvo įgyvendinta. Ir tai lėmė tokia labai lėta Panemunės pilies prisikėlimą, bet kita vertus buvo daug išdiskutuota, iškalbėta, išlaukta ir tas atsiskleidžia ir šiandien ką matome. Taigi šiandien Panemunės pilis yra Vilniaus dailės akademijos muziejus, galerija ir menininkų rezidencija. Ir tai yra aišku didelis džiaugsmas, nes būtent mūsų dailės akademijos dėstytojai ir studentai taip pat įsilieja į visą pilies restauravimo procesą.
Ir galima matyti tokius ypatingus na, sprendimus, pavyzdžiui, šiaurinis fasadas buvo nuspręsta išlaikyti autentišką tinką. Tai yra labai brangus ir sudėtingas ir daug laiko kainuojantis malonumas, nes visas senasis 18 amžiaus fasadas na, tarsi buvo priklijuotas, prikabintas. Be abejo, paprasčiau viską nuimti ir iš naujo užtinkuoti, bet štai tokie na, sprendimai rodo jau Lietuvos restauratorių na, didžiulę brandą ir na, atspindi tai, kas na, šiuo metu yra aktualiausia, įdomiausia ir teisingiausia galbūt. Ir lankytojai dažnai užsukia, ne dažnai, sakyčiau, pradžiai gal buvo dažniau, dabar jau to nebelieka, jau sugebėjom turbūt paaiškinti, pamatę tą sprendimą restauravimo sienų, nes tai yra konservavimas sienų ir restauravimas ir labai mažai atkurta, nes nuspręsta buvo atsisakyti to, kas nežinoma, mes nekuriam ir nefantazuojam. Taigi kartais, na, dalmantinas, žalmargė, čia pasiūstė interjerai, bet tai yra moksliška, tai yra pagrįsta ir kita vertus, na, meniniai funkcijai, galeriniai funkcijai, tai yra ypatingai pridėtinė didžiulė vertė, nes, na, kūriniai suskamba, patys interjerai tampa kūriniais meno. Ir štai, kai juose atsiduria dar ir na, gobelenai, tradicinė technika, bet su šio laikiniu turiniu, tai na, tos parodos suskamba dar kitaip. Na, ar scenografų kurti iš popieriaus kostiumai istorinių epochų įvairių, tai vėlgi sukuria na, tos esamos sienos, senieji interjerai labai na, tinkamą dvasę foną. Taigi Panemunės pilis ir rudenį, ir žiemą, ir pavasarį tampa labai svarbia ir aktualia vieta, mokslo, meno diskusijų vieta. Čia vyksta tiek žiemos, tiek vasaros mokyklos ir susibūrimai. Ir tai ypač naudinga erdvė susiburti, nes akademija priklauso kūno tinklui, tai yra 17 akademijų, meno akademijų Šiaurės Europoje. Ir šioje Šiaurės Renesanso pilyje vykstančios diskusijos, manau, yra ideali platforma susiburti menininkams iš visos Šiaurės Europos ir diskutuoti apie meną šiandieną. Na ir pabaigai norėčiau priminti, na, kad Gelgaudų giminė gyva. Jonas Gelgaudas, kuriam pavyko išlikti gyvam po sukilimo 32 metų ir išvykti į Didžiąją Britaniją, jo palikuonės šiandien gyvena toliau. Mūsų atveju labai džiugu, kad jie yra aktyvūs meno lauke, jie yra scenos menų veikėjai ir štai turbūt visi žinote serą Džoną Gelgaudą, 20 amžiaus aktorių, režisierių, palikusi didžiulį pėdsaką, Elžbietos antrosios, na, išvendintas į riteris tapo seru, tikrai žinomas Didžiojoje Britanijoje ir visame pasaulyje. Na, o jo dukterėčia, Maina Gelgaud, balerina pasaulinio garso, vis dar tepe kurianti šiandien, kaip baleto statytoje, bet štai nesenai pernai pastatė Varšuvoje baletą Giselle, kuris tebe rodomas, taigi ieškokite bilietų, važiuokite pažiūrėti, ką Panemunės pilies palikonė Maina Gelgaudaitė, kaip jinai sakė, pastatė. Taigi tokios dvi garsios asmenybės garsina Panemunės pilį už Lietuvos ribų. Ir štai atsisveikindamas norėčiau pakviesti pažiūrėti damos Mainos Gelgaud sveikinimą mums, lietuviams, pabaigus pilies šios na, pagrindinės dalies restauravimą ir bekviečiant laukiant jūsų jau meno galerijoje. Good afternoon. I'm so excited, I'm so thrilled and honored to have been asked to speak for the celebration of what is my family's castle. And I've been learning a great deal about it, about my ancestors. I had some information, but now, thanks to Marius, I have even more. And I am really, really proud of my family. So excited that this castle has been renovated, that it's now dedicated to the arts, which means so much to me. And I just can't wait to come and see the castle for myself and visit Lithuania and see where I come from. I hope that you have a wonderful celebration. I'm sure you will, and I'm just sorry that I can't be with you, but in spirit I certainly am, and I think all my ancestors are joining me in wishing you the happiest of days, and for the future of the castle, wonderful, wonderful times.